Visada sakiau, kiekvieną dieną geriausios valandos yra tos, kurios yra praleistas kačialkiai. Va ir šiandien, sportuoju salėje, dirbu su štangyte, kad raumuo būtų kitas kaip akmuo. Bicepsai, tricepsai, pečiai, nugara, bet koks raumuo, bet koks pratimas, tik duokit. Visa kaip riešutus gliaudau. Ir žiūriu, kad šalia sportuoja viena graži pupa. Matau, kad ilgom blakstienom tik mirkt, mirkt. Galvoju, reikia parodyti, kaip moku geležį kilnoti. Reikia įspūdį padaryti. Galvoju, ką čia su mažesniais svoriais terliotis. Iškart reikia išspausti savo maksimumą. O kad jo adrenalinas normaliai kalė, tai dar papildomai užmečiu porą dešimčių kilų svorio. O kas man? Negi neiškelsiu? Tai va, bandau ištumti. Iš pradžių eina, eina, paskui sunkiau, sunkiau. Viskas, strigiau. Nepraeinama zona. Visiškas ragas. Dar sekundė ir vaizdas toks. Griūnų, kriokių, kojo šauna į orą ir tabaluoja. Geležis skraido visas puses. Triukšmas baisus. Pupa į kampą pabėgo ir žiūri nustėrus. Moviau iš tos salės neatsigręždamas. Panašu, kad rytoj sportuosiu namie ant kilimėlio.